Šiandien prieš akis mums dar vienas apaštalas Tomas. Jisai nebuvo tarp tų pirmųjų pašauktųjų, Petras, Jonas, Andriejus ir Judas, bet dar buvo vienas iš apaštalų. Dabar labai nuoširdus. Evangelistas pasakoja, kad kai buvo nuspręsta sugirti Jėzų tiesiog jį ieškojo, kai kada net akmenimis užmušti dar prieš jo kančią Jeruzalėje. Jėzus, nepaisant pavojaus, nusprendė keliauti Betaniją, kur sirgo sugirė jo bičiulis Lozorius. Ir sakė mokiniams, eiku jo aplankyti. Ir jis išsigando, sako, tave viešpatie, nori užmušti, tu nebeini. Vienintelis Tomas, vienintelis apaštalas Tomas sakė, eikime ir mes turėtume su juo. Tai buvo pasiryžęs viskam. Tikra tiesa, labai dažnai eiti su Jėzu ir daryti gerą reiškia ne tik nukentėti, bet net ir mirti su juo. Ir tai liudija daugybė praeities ir mūsų. Aš pasveikinu, buvęs
воды, крещённый шкатильный, сами. Нас это не выкрикнет. Иисус мили ir mūsų pasipilnė. Jei tik parodome, kad mylime, jis mylėsi. Šis stebuklas.